Kodėl vyrai negali nustoti galvoti apie Romos imperiją? Kaip didžiuotis savo sūnumi? Kas slepiasi gamtos peizažuose? Ir žinoma, ko jūs prikėlėt į Demiko subredditą? Į visus šios klausimus ir daugiau šiandieninėme 105 žinių epizode atsako socialinių tinklų tarnyba. Mano vardas Paulius Mykolaitis ir man yra be galo malonu, kad įsijungiate. Twitter'e X'o vartotojas gal kam šampano arba endis nuo 5 iki 7 rugsėjo 22 dieną savo asmeninėje paskyroje pasidalino šią aktoriaus Kevino Jameso nuotrauką su antrašte aš po dvigubo romo ir dietinės kolos kokteilio. Neaišku, kodėl Andžiui šovė į galvą prikelti 98-aisiais situacijų komedijos Karalienių karalius filmavimo aikštelėje pleškintą kadrą, bet per pastarąsias porą savaičių būtent jis garsųjį prekybos centro kietuolį Paulą Blartą interneto metraščiuose jam žino kaip memų karalių. Memo sėkmės paslaptis šios nekalto šyptelėjimo ir kiek gūžteltų aktoriaus pečių kombinacijos universalumas leidęs kadrą naudoti beveik bet kokioje gyvenimiškoje ir nebūtinai situacijoje. Ar tu ir vėl iškišai tūliką? Aš. Mano draugelis mano, kad tu labai simpatiška, tas draugelis. Aš gersiu, jeigu tu gersi. Aš. Kai netyčia paspaudi patinka 34 savaičių senumo asmenukiai. Barmenė tiesiog dirba savo darbą, aš. Kevinai, ar tu susprogdinai brandolinę bombą? Kevinas. Pareigūnas, šį vakarą kažką gėrėt? Aš. Adamas Sandleris, ką tik baigiau rašyti dar vieną labai šūdiną komediją, tu užsiemęs? Kevinas Džeimsas. Kai varžybos prasideda 18:30, o tu dar prieš pietus pabaigiai 17 alaus. Kaip mano šuo žiūri į mane, kai atidarau šaldytuvą? Pavyzdžių tūkstančiai, o šanso pasinaudoti virusinio trendo populiarumo banga nepraleido ir pats kadro kaltininkas rugsėjo gale savo stand-up turo plakatus perdaręs pagal tą pačią nuotrauką. Taip pat minėtojo Karalienių karalio serialo aktorė Lėja Rimini, vaidinusi Kevino Džeimso veikėjo žmoną, savo socialinių tinklų paskyrose padėkojo internautams ir išreiškė simpatijas visiems šiems memams, pačiulbėjimams ir publikacijoms. Jeigu pakankamai prisimerksite, tai tą pačią Kevino Jameso nuotraukai žvelgsite ir šiame miško upės peizaže, ir būtent apie tai yra mūsų sekantis reportažas. Primerkite akis. Naujausia skaitmeninė dirbtinio intelekto sugeneruoto turinio šaka, kurios tikslas iš pirmo žvilgsnio atsitiktinėse, dažniausiai gamtos arba statinių nuotraukose, užkoduoti ikoniškų internautams gerai atpažįstamų kadrų siluetus. Interneto archivarai tvirtina, kad trendo pradininkas 1,3 milijono sekėjų turinti X'o paskyra išdykę gyvūnai. Rugsėjo 21 dieną jos autoriai pasidalino 6 rainių nuotrauką, kurioje nesunku įžvelgti gėjų seksą. Šie memai, kaip jau minėjau, yra generuojami dirbtinio intelekto, dažniausiai toje pačioje jau nekartą STT aptartoje Midjourney platformoje arba nemokamame portale Illusion Diffusion. Štai pavyzdžiui, paimkime, kad ir mano asmeninį mėgstamiausią lietuvišką memą. O ne. Išsikirpkime iš jo vieną geriau atpažįstamą kadrą. Tiesa, dar paversiu jį kvadratu, manau, kad algoritmas jį taip lengviau apdoros. Ir pabandykime jį konvertuoti į Lietuvos sostinės senamiestį. Cituojant Michaelą Fassbenderio magnetą, tobulybė. Kad jau primerktų akių memus inspiravo 6 netikri katinai, judėkime prie keturkojų reportažo. Bet šį kartą aš turiu pradėti iš labai toli. Yra toks Broadway'aus miuziklas Hamiltonas. Pastatytas pagal 2004 biografinę knygą Aleksandras Hamiltonas, vienas Jungtinių Amerikos valstijų tėvų įkūrėjų ir pirmasis iždo sekretorius, pasirodymas pirmą kartą buvo atliktas 2015-aisiais New York'e. Čia kad nesumaišytumėte su 1917 Hamiltono pasirodymu. Po 5 labai sėkmingų metų gyvoje scenoje miuziklas buvo patalpintas ir į streamingo platformą Disney Plus, o dar po 3 metų, maždaug prieš mėnesį, kažkas iš jo sugalvojo iškirpti šią ištrauką. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. O dar tiksliau ištraukos garso takelį ir jį pritaikyti įvairiausiam juokingiam naminių gyvūnėlių, dažniausiai kačių epizodam. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. Look at my son. Pride is not the word I'm looking for. Look at my son.
Pride is not the word I'm looking for. Pažvelk į mano sūnų. Pasididžiavimas nėra tas žodis, kurio aš ieškau. Paskutinės kelias savaitės absoliučiai užkišo mano TikToko turinio srautą. O jūsų turinio srautas niekada neužsikiš, jeigu savo skaitmeninės idėjas apgyvendinsite Hostinger serveriuose. Kaip ir pastarieji, web hostingas, domenas ir elektroninio pašto paslaugos yra Hostinger metinių planų duotybė, o naudojantis svetainių kūrimo įrankių jums neprireiks nei programavimo gebėjimų, nei dizaino žinių. Tinklalapiai gali atitikti absoliučiai bet kokią internetinio kampelio kategoriją, o juos įsikurti galėsite dizainerių kurtų šablonų arba dirbtinio intelekto pagalba. Hostinger DIYs yra toks super paprastas ir toks intuityvus, kad lažinuosi, jog šio reklaminio reportažo metu ne tik atspėsiu savo susigeneruoti vieną saitą, bet dar ir jį šiek tiek pagal save persistumdyti redagavimo tinklelėje. Daugiau informacijos ir nuorodą į Hostinger planus rasite šio epizodo prašymo pačiame viršuje, o dabar jeigu nesupyksite, aš turiu atsakyti čia į vieną žinutę. Mantas rašo, labas, gal kartais Hostingerio nuolaidos koduką turi, žinoma STT. Va. Štai, būkite kaip Mantas, nustokite tik svajoti apie galimybes, imkite ir patys proaktyviai jas įgyvendinkite. Beje, ką aš ten sakiau apie svetainę, kuri susigeneruos šio reportažo metu? Prieš pagrindinį šiandienos reportažą turime net du nuostabius istorinius memus. Visą rugsėjo mėnesį merginos savo artimiausius priešingos lyties atstovus, draugus, vaikinus, vyrus ir tėvus tardė vienu labai paprastu klausimu. Kaip dažnai pagalvoji apie Romos imperiją? How many times... like a week, or just how many times in general do you think about the Roman Empire? What about the Roman Empire? Just anything about it. Probably not a lot. Why? Not a lot? When was the last time you thought about it? Maybe a week or two ago? The Roman Empire was a very big part in history. So how often do you think about it? Not a lot. How often? Once every month? Maybe 3 or 4 times a month. You think about the Roman Empire once a week? It has a lot of big, like, stories and lessons, like, within the Roman Empire of what to do and what not to do, so yeah. Do you ever think about the Roman Empire? Do you ever think about the what? The Roman Empire. Like, Marcus Aurelius, Alexander the Great Roman Empire? Yeah, or like anything about it. How often do I think about it? Yeah. I mean, not like, I don't know, probably a lot of cool shit happened back then. A few times a week, I'd say. A few times a week? About 2 or 3 times a week. How often do you think about the Roman Empire? How often do I think about the Roman Empire? Well, as in the Roman Empire as a thing, or just aspects of the Roman Empire? Just anything about the Roman Empire. How often does it come into your head? Weekly. How often do you think about the Roman Empire? Sometimes, actually, where? Like, how often? Like, you want, like, weekly, daily? Yeah, like, daily, weekly, monthly. Definitely weekly. Why is that so funny? How often do you think about the Roman Empire? How often do I think about it? Yeah. I don't know, I guess technically like every day. 2022 lapkritį švedų nuomonės formuotoja Saskia Kort savo asmeninėje Instagram paskyroje pasidalino 10 ekrano nuotraukų foto albumu, kuriame jos vyriškasis sekėjų segmentas išreiškė tendenciją karts nuo karto pasvajoti apie vieną ikoniškiausių ir įtakingiausių imperijų. Ta pati mėnesį apie šį fenomeną rašė ir Švedijos dienraštis Mity ir atrodo, kad memas štai taip lokaliai tiesiog ir užgeso pas mūsų brolius vikingus, tačiau šių metų rugpjūčio 19 dieną kitas švedų Instagram vartotojas Gajus Flavijus ir vėl pakėlė šį opų klausimą labai paprastu klipu. Ir rugsėjo pradžioje socialinis eksperimentas, kaip dažnai tu pagalvoji apie Romos imperiją, sužydėjo. Aš jums jau ne kartą sakiau ir su malonumu dar tūkstančius kartų pakartosiu, mieli moksleiviai, nepraleidinėkite istorijos pamokų. O dabar trumpam persikelkime į 1815-uosius. Birželio 18 dieną pirmasis Prancūzijos imperatorius Napoleonas Bonapartas kartu su savo kariuomene stojo į kovą prieš prūsų ir anglų koaliciją ir pralaimėjo, taip užbaigdamas savo antrąjį ir finalinį viešpatavimą.
planavimą. Iš karto po to metro 60 revoliucionierius ketino išplaukti į Ameriką, bet britų laivams užblokavus kelius pasidavė ir buvo ištremtas į Šventos Elenos salą Atlante, kur 1821-aisiais ir mirė. Praėjus lygiai 202 metam, 3 mėnesiam ir 18 dienų nuo Bonaparto mirties, TikToko vartotojas istorija bunda aplinkui sukūrė imperatoriaus neviltį puikiai iliustruojantį memą pavadinimu Mes nieko negalime padaryti. Per porą savaičių įvairūs istoriniai Napoleono Bonaparto piešiniai suporuoti su kiek palėtintų prancūzų muzikinio dueto Video Club kūriniu Plastikinė meilė tapo vienu populiariausių šių metų rudens memų. Ir tiesą pasakius, interpretacijų buvo įvairiausių, ne tik piešiniai. Yo, the zombies are breaking in. What do we do? Невозможно жить. Но почему? Он вообразил себя Наполеоном. Мили Моксливи, не проледенеките историю с помоку. Juk sakiau, kad dar tūkstančius kartų su malonumu pakartosiu. Turėjome Vita Kari su beprotiškiausių dalykų kūrybingume, Jelly House ir videomontažas visur ir bet kur, virtualų reperį FN Mecha ir šiandien ir vėl turime išskirtinai vienam kūrėjui, o ne socialinių tinklų turinio sroviai dedikuotą reportažą ir pastarasis taip pat yra pagrindinis. Sievašas Ebrahimis, kanadietis į TikToko ir Instagramo paskyras kuriantis vaizdo įrašus, kurios turbūt geriausiai apibūdintų legendinė frazė, jie mus prigavo pirmojoje pusėje, nemeluosiu. Ir manau, čia yra vienas tų atvejų, kuomet bus aiškiau, jeigu aš tiesiog jums parodysiu turinį, o ne bandysiu aiškinti, ką jis turi reprezentuoti. Absoliučiai dievinu šitos fake šūdinus promo klipus, jau kokį mėnesį negaliu jų atsižiūrėti ir sprendžiant iš peržiūrų kiekio panašu, kad aš ne vienintelis. Nors šiaip kas keišiausia tai, kad Sievašą pirmą kartą Instagrame atradau dėka štai šio vaizdo įrašo.
Kas beje irgi yra be galo taiklo. Taip pat taiklu būtų sakyti, kad šio epizodo partneriai Hostinger yra pats universaliausias portalas visoms jūsų skaitmeninėms reikmėms. Įsigijate metinį web hostingo planą, dovanų gaunate domeną, aktyvuojate elektroninio pašto paslaugas, o pačiam tinklalapiui naudojate dizainerių kurtus, tačiau pilnai redaguojamus šablonus ir Hostinger svetainių kūrimo platformą, kuri ne tik kad priturbinta dirbtinio intelekto įrankiais, bet dabar dar ir galima valdyti telefonu. Visiškai teisingai, tiesiog iš savo kasdienio prietaiso galite keisti šriftus, perstumdyti elementus, įterpti vizualus ir apskritai kurti viską, kam jūs įsivaizduotumėte, kad reikia labai galingo kompo. Nevelnio. Kodas STT jums kaip visada suteiks papildomą nuolaidą, o Hostinger metinių planų portalą jūs pasieksite per nuorodą esančią šio epizodo aprašymo pačiame viršuje. Ponai ir ponios, sveiki sugrįžę, labai malonu, kaip visada. Jep, čia aš. Jums tikriausiai kilo klausimas, kodėl kadras nesufokusuotas? Na, išsprendžiau praeitą laidą iškilusią mikrofono problemą, šį kartą mano kamera nusprendė susikoncentruoti ne į mane, o į sushi, kas šiaip tiesą pasakius gal net ir kiek geriau. Šiaip ar taip iš naujo eiti per tos pačius memus aš kaip patys žinote negaliu, taigi šiame epizode jūs mane matysite maždaug taip pat, kaip aš kasdien matau realų pasaulį. Labai atsiprašau ir gal jau po 105 tos pačios laidos epizodų pagaliau išmoksiu teisingai įrašyti memų apžvalgą. Norėčiau iš karto paprašyti, kad kaip nors susilaikytumėte nuo įžeidžių komentarų apie mano šukuoseną. Aš esu visai neseniai po krepšinio treniruotės, iš karto po dušo tikrai nežadėjau statyti šukuosenos tik tam, kad galėčiau įrašyti Demiko subredito apžvalgą. Pagrindiniai daliai jo gal pasistatysiu, bet dabar tikrai neturiu tam jėgų. Apskritai jaučiuosi kaip ant kokių, nežinau, 16% biologinės baterijos, tiesiog arba nežinau, arba tiesiog jaučiuosi kaip sergantis, gal man reikėtų tiesiog įsirašyti šitą ir pasidaryti COVID testą. Tai va, tai labai geras šansas pasižiūrėti, ar publikacijos sukeltos per pastarąsias porą savaičių gali mane šiek tiek prajudinti ir pralinksminti. Kas mane iš tikrųjų jau pralinksmino, va dabar pasižiūrėjau, buvau visai pamiršęs, kad toks buvo mūsų užsibrėžtas tikslas, tai mes perlipom 60 tūkstančių prenumeratorių žymą, labai sveikinu jūs visus ir tame tarpe ir save patį, be jokios abejonės, didelė bendruomenė, labai labai smagu, matau, kad yra naujų publikacijų, tai gal kažkaip tai va tiesiog tiesiai taip iš karto į jas ir neriame, iš karto į jas ir žiūrime, aš nelabai turiu daugiau ką pridėti, sušis yra čia pas mus antrame plane, apačioj yra jo žaisliukai, tai čia yra ne šiukšlynas, ne savartynas, aš neturiu šito dalyko tvarkyti, šitą dalyką turi susitvarkyti jis pats. Dargi visada primenu ir pabrėžiu, kad subredditas, arba tiksliau subreddito savininkai, ar produkto komanda, ar kaip juos reikėtų vadinti, ar kas už tai atsakingas vis dar nesugalvojo naujos monetizavimo sistemos, tai yra kaip apdovanoti jūs už publikacijas, labai dėl to atsiprašau, bet nu, tikėkimės gal bent šiais metais. Taip, mano visas gyvenimas buvo melas ir turime vaizdo įrašą, lietuvišką versiją. Aš įsivaizduoju, kad čia tiesiog bus klasikinis, galvojau, kad čia originali lietuviška daina. O čia iš tikrųjų yra nebūtinai gal nuplagijuota, bet ten pavyzdžiui paimtas garso takelis iš kokios nors ten 62 italo ar prancūzų dainos. Tai vat pasižiūrėsim, ar čia būtent į tai referuoja šitas memas. Kai mūsų nebebūs, draugų bokaluose putos alus. Nealkoholinis. Afrikietiška versija yra iš vis žodis į žodį tas pats? Aš, pavyzdžiui, pamenu, tarkim, kad ten būdavo Povilaitis, man atrodo, ar... Nu, nenoriu nieko įžeist, labai atsiprašau, bet tokios super klasikinės, super ikoniškos lietuviškos dainos, tai jos ten grinai yra, ten 60-tų, 50-tų, 70-tų, tiesiog itališkos, prancūziškos dainos kažkokios paimtos, bet turiu omeny, ta keliai dažniausiai būdavo. Aš nežinau, ar pati daina yra vos nevertimas, bet čia, ai, dar yra amerikiečka versija. In heaven there is no view. Aš negalvau, šitas memas net mane taip nustebins. Rimtai tiek versijų yra ir jos visos apie tą patį. Amerikiečka versija 7-3, va. Originalas? Himmel gibt kein Bier. German. Danguje alaus nėra. Gerai, supratau. Bier.
Neįsivaizduoju, kaip pavyks pilnai parodyti jums šitą memą, nesujudinant autorių teisių filtrų YouTube, bet jo, panašu, kad mano gyvenimas irgi buvo melas, jau kad taip tai nesitikėjau, kad tiesiog visiškai čia yra tiesiog pats paprasčiausias vertimas. O dar svarbiausia, kad atrodo tas vat alus nealkoholinis yra toks kaip ir mūsų šiek tiek dalykas, mes neblogą alų gaminame, mes kaip ir esam žinomi, kaip viena iš alaus tautų, gal taip turbūt galima sakyti, vienas iš mūsų tokių geresnių eksportų čia viduje gaminamų yra alus. Ir kažkaip tada tikės, kad nu, tai apie alų dainuoja, alaus danguje nėra, tai va, liuks, čia jaučiu mūsų daina. Nausėda and chill, keistesni dalykai, karalienės gambitas, trečiadienė, narkos. Dauntono abatija, brėkštantis blogis, kas čia? Pinigų apiplėšimas, berods taip, ar banko apiplėšimas, kaip ten tas serialas versdosi. Labai, labai super kokybiškas memas. Tik savaitę subredite, labai aukštai užbalsuotas. Mielai, su mielu noru duočiau auksinį apdovanojimą, bet tokių dalykų tiesiog nebėra. Komentarai. Kokie geri filmų viršeliai? Fainai padaryta. Oh my god, koks geras. Tai aš visiškai absoliučiai pritariu. Iššifruokite iš paauglio gautą žinutę. SND SHL visai neslėino. Aš spėju, kad čia yra parašyta šiandien šūlė visai neslėino. Kitaip tariant, šiandien mokykloj buvo šūdas. Šiandien mokykloj buvo šudinai. Neslėjinti tai reiškia, kai gerai varai arba kažkas gerai varo, o neslėjinti, nu, tai turbūt yra to priešingybė. Tai žodžiu, šiandien mokykloje buvo lievai, buvo šudinai. Aš taip suprantu. Ir einam pažiūrėti komentaruose. Tai aišku, kad pats pirmasis... Pats pirmasis komentaras yra Steve Buscemi memas. Smagu, kad intelektinės laidos neatsilieka nuo mados. Bet ką tai reiškia? Šiandien mokykloje nebuvo school shooting. Šulė šaudė. Ja, galima kaip nors... Mes čia bandom padaryti turinio visai šeimai. Mes esame politiškai korektiški ir family friendly, okei? Okay? O dieve. Šiandien šl... blogai aptarnavo. Va, ačiū dievui, jaučiu šitas. Šiandien mokykloj buvo nuobodu neįdomu, va. Per kiek šūdą turėjom prasikast, kad pagaliau rastumėm atsakymą. Bet aš teisingai interpretavau, reiškis. Va, viskas gerai. Reiškis, aš dar ne visiškai Steve'as Buscemi. Galime tiesiog įdėti prie kito memo. Lietuva 2020-aisiais ir Lietuva 2001-aisiais. Gerai, tai turime Black Lives Matter protestą. Kai aš prieš 30 sekundžių sakiau, mes čia bandom padaryti turinio visai šeimai. Mes esame politiškai korektiški ir family friendly. Tai gal jau kaip ir, manau, galim užsidaryti po šito. What? Sekantis prašyčiau. A, štai, labai gerai, išsigelbėjome. Labai gražiai viens po kito augantys medeliai simbolizuojantys Lietuvos trispalvę. O ne, tikiuosi nebankrutuos. 2008 metais gimęs jaunuolis nusprendė pilnametystės nelaukti. Kelmės rajone paauglys pagrobė cigarečių pakelį. Nuostolis 4,85 euro. Kaip matau, tai yra Facebook'o publikacija, ant jos yra vien tik žvengai. Nu, įsivaizduoju, kad labai lėta naujienų diena, kaip sakoma, labai labai lėta. Linkomanijos piratų nauja karta 2016. O kaip šaunu, nebereiks piratauti. Man tavęs nebeprireiks. 2023. Watch exclusive content here. Labukas senas draugė. Aš asmeniškai nepersilaužiau šitą pusę ir niekam nerekomenduoju. Ir apskritai pasisakau prieš. Reikia mokėti už turinį. Negalima piratauti, negalima vokti. Bet labai geras dalykas iš to memo yra pataikytas, kad yra tiek daug tų streaminimo platformų, kad jos jau žiauriai pradeda užknis. Kažkada dar vedžiau Excel'į visai neseniai. Ir labai daug tiesiog atšaukiau prenumeratų, nes ten, pavyzdžiui, Disney Plus buvau. Du filmus pasižiūrėjęs kažkada senai. Hulu buvau vieną filmą pasižiūrėjęs. Apple TV buvau pasižiūrėjęs irgi vieną filmą, bet vis tiek pas mane ėjo tiesiog mėnesiniai mokėjimai ir aš ten sakau, mokėdavau už visas platformas gal šiam ar nežinau, 70 eurų į mėnesį ir aš tiesiog visas jas turėjau išsimėti. Ir toksai, nu jo, kai jų tiek daug atsirado, tai jau toks tampa vėl maždaug. Gerai, padarėt priėjimą prie turinio, bet... Man reikia žinoti 13 skirtingų durų dabar, kaip prie prieit. Šių dienų aktualijos, PUV, pasižiūriu per langą, kad nuspręsti, ką apsirengti žmonės laukia. Visiškai teisingai, čia prieš savaitę yra įkelta. Dabar jau vat, maždaug kokias 5 dienas, dienos metu yra plius 10 maždaug ir aš tiesiog net negalvoju apie tai, aš tiesiog dėduo savo žieminės triukę.
ir savo ramiai nušunį vedžioti. Bet vat maždaug prieš savaitę buvo tikrai toks vaibelis, kur aš matau žmonės ir su šortais, ir su kailiniais vos ne, ir toks tipo, ką? Atrodo, saulė šviečia, pasižiūri 8 laipsniai, bet čia tas perinamas laikotarpis, kur mes neišvengsim ir mes jį turim kiekvienais metais, o ypač Lietuvoje. Ten, kur tais pačiais metais ir balandžio gale sninga, o tada lapkritį būna plius 20, tai nu čia Lietuva. Kaip prašai mamos, kad išleistų į lauką su draugais. Dar kartą pasikartosiu, ką ir sakiau paskutinėje laidoje, labai džiugos, kad bent kažkas jau dabar antras žmogus paėmė tą memo, kurį aš įskėliau savo Instagram. Įgutis prieš sistemą, Lidl iki, čia tau ne Lidl. Žinot, ką reiškia eit prieš sistemą? Ne. Kai atvarai į Lidlą, bet su iki vežimėliu. Va čia tai yra prieš sistemą. Tiesiog vaikinas ant visko dėjęs. Lidlą su iki vežimėliu, kažin ką pasakys teta. Tai du dalykai, kaip ir reikia tada suprast, kad jūs tą vežimėlį tiesiog pavogėt iš iki, čia pirmas dalykas. Antras dalykas, mes taip ilgai visi prašėm krepšelių Lidlę ir galiausiai atsirado ir dabar bišas tiesiog įeina su, su kito prekybos centro vežimėliu. Jo, žinoma, kodėlgi ne, bet vėlgi grįžtant prie pirmo punkto, taip išeina, kad iš kažkokios iki tiesiog pavogė vežimėlį, tai... Nežinau, policija. Aš renkuosi chaosą, pasaulių pasaką netikiu. Čia yra šių metų Litexpo Vilniaus knygų mugės, aš kaip suprantu, baneris. O čia yra 2018, šitas labai geras. Slėjau paskaitų vytau, Litauska. Aš viškai surinku su šiame, man daug labiau patiko 2018 knygų mugės baneris. Daug labiau, daug geresnis. Komunizmas yra šūdas. Top 10 sėkmingų komunistinių šalių. 9 sekundės. Aš spėsiu, kad šis memas kad nieko, kad nebus nei vienos šalies. Aš dar bandžiau sugalvot, gal Kinija? Bet ten nefiga ne komunistinė. Tai aš spėjau, kad čia nieko nebus. Jep, taip, jep, labai gerai. Va, tai super, kaip ir buvo tikėtasi. Nielsen Riz. Pasėjimo šitos kadencijos ir... Beje, labai noriu pasidžiaugti, kad į Laisvės TV X kanalo laidą patenka vat memas iš Laisvės TV kanalo vienos laidos. Tiek politikos, man atrodo, ar kaip ten vadinas, kažkoks toks labai neįkvepintis. pavadinimas. Aš jau jokavau mūsų sezono atidarėme, kad Laisvės TV reik pervadinti tiesiog tiek TV. Gerai, sorry, grįžtant prie memo. Nu, aš dabar tik esu suinteresuotas pasižiūrėti tą tiek politikos laidą su Nielsen, nes ar čia jai taip nepatogu buvo, ar gačia per momentas. Galėtų išskristi iš šitos planetos korupcija, represijos, alkoholizmas, homofobija, fašizmas, kapitonas. Klasikinis Vilnius. Laukia autobuso Kudirkos aikštėje mačiutės. Ką? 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 Nematau tame absoliučiai nieko blogo. Labai palaikau. Demiko keliauja laiku į 2009-osius. 2009-ųjų turbūt eglutės įžiebimas. Tikrai aš. Labai labai panašu. Net ir šukuosena dabar iš vis yra tokia patėva. Matot, trumpai skusti šonai. Tikrai aš, čia aš prisipažįstu. Dėkui. Memas orai su žyma Paulius nesupras. Ateina nematomo penio sezonas. Nu, žmonės kosėja į kumštį ir tai atrodo kaip nematomas penis. Labai jokinga. Paulius nesupras. Tikrai. Celofano prezidentinė... prezidentinė reklama. Ten buvo, kad tie 4 ar 5, kokie ten tie dundukai, kurie atėjo jo kalbos metu, dar atsinešė Lietuvos vėliavą aukštinkojom. Nu, žodžiu, visa klasikėlė su viskuo. Būna, kai ateini į svečius ir ten būna katinas. Dalį pinigų vyras turėjo, tad iš banko teko skolintis 97 tūkstančius kintamosiom palūkanom. Katukas, mažiukas, mažiukas. Pasiemus paskolą maks... Čia rimtai buvo toks reportažas, ar čia kažkas tik toką užmontavo? Eina reportažas apie kintamąsias palūkanas ir asociatyvus vaizdo įrašas tam reportažui yra bišas darantis mau, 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 mau su katiniuku. Paskolintis 97 tūkstančius kintamosiom palūkanom. Katukas, mažiukas, mažiukas. Pasiemus paskolą maksimaliam laikui 30 metų, paskolos įmoka iš pradžių siekė €0,25. Aš tiesiog noriu tikėti, kad čia yra tikras reportažas ir tai yra absoliučiai nuostabu ir televizija tu esi puikiai ir pasilikime prie šito. Hipokrito priesaika. Todėl kas jau kas, bet aš patento intelektinės nusavybės logotipo prekės ženklo saugojimą. Oi, kaip suprantu. Jeigu šiandien dinktų tipo Netflixai, aš torrentą sėdėčiau rytoj, žinai. O kodėl?
Todėl, kad, nu, ką man dabar tau paskaitą skaityt, kad ne... Nu, man įdomu, kodėl, nu, bet, nu... Kaip čia taip dabar du piratiniai memai iš esmės, tas vienas linkomanija ir dabar šitas? Gal dar aiškinti man tau, kodėl vandalizmas grafiti yra blogai. O kodėl šis memas toks ilgas? Aš pamenu šitą atkarpą, nu, nepamenu, ką ten konkrečiai sakė, bet aš pamenu, kad jie ten visai įkaitusiai ir susiginčiojo su Algiu. Taip, vat, iš tikrųjų norėčiau, kad paaiškintumėt. Aš neišsidirbinėju, bet aš matau tokios problemos. Kodėl privatizavimas interneto? Būtent. Tai aš nematau, ką čia aiškinti. Tarsi, jeigu tu šito nesupranti, tai čia nieko nepaaiškinsi. Visą gyvenimą ieško būdų, kaip apsaugoti tai, kas mano sugalvota ir kaip neatrodyti kaip psichui. Bet tai ne tas pats. Kodėl ne tas pats? Kodėl naiti bulką ir išyti? Todėl, kad intelektinė nusavybė pirmiausia produktas lieka, o puodelio nelieka. Tai nėra visiškai tas pats. Tai yra panašu. Aš nelendu į šitą dalyką, man tiesiog, aš net nematau prasmės. Aš šiek tiek pabūsiu velnio advokatu truputėlį. Aš kadangi žinau, kad Algis turi labai labai griežtą poziciją šio klausimo, nu, ir aš manau, kad jo pozicija visai teisinga. Ten gal be kažkokių labai nedidelių niuansų. Ir klajumas, man atrodo, tiesiog tada jį norėjo papušinti ant šito ir viskas. Nes aš tikrai tikiu, kad klajumas tikrai supranta autorinės teisės piratavimą, visą tą dalyką. Mes gal netgi esam šnekėję apie tai seniai. Nesu tikras, bet man atrodo, kad jis tiesiog specialiai įsijungia tokį, kur maždaug nu vat paaiškink man, kodėl, kaip čia ką. Bet čia vėlgi pilnai gali būti, kad gal klajumas iš tikrųjų tiesiog taip mano. Jeigu tai yra nesuvokiama, tai ką daryti? Jūs mane žinote iš tokių projektų kaip stand-upas, podcastai ir proto knisimo komikams dėl intelektinės nuosavybės. O tu nesijūtum blogai dabar linkomą. O jezu, jo, šitas Bartuševičiaus visas skandalas labai blogai prieš šitą atrodo. Nesidėdamas, vat, kai jau... Netrupučio. Tai čia jau nebelabai yra apie ką diskutuoti, nes... Čia labai liūdna. Geras memas, gerai, kažkas užgaudė tikrai. Varnas šeštą ryto po mano langu. Galima kas nors paaiškinti, kokia čia raumenų grupė dirba, kai tiesiog laikai tą štangą sau ant alkūnių užsimetęs ir tiesiog ją va tai va atsiboja. Ar čia jis tiesiog norėjo įrodyti, kad va aš galiu tiek nukelt nuo kitų blynų? Perekupų aktualijos Lietuvoje. Kai nusipirki mašiną UAB Kotletai Auto, čia turbūt, kad supras šitą memą reikia būti žiūrėjus Skirmanto Malinausko vaizdo įrašą, kur ten buvo kažkokia įmonė, per kurią galėjai pirkti automobilius, ten su UBR teamuje kažkaip susiję. Ten, žodžiu, žmonės pervedė pinigus ir jie ten neparvarė tų mašinų. Ar aš dabar net nepamenu pilnos istorijos, sakau. Ten reikia du vaizdo įrašus po pusantros valandos pažiūrėti, kad supras šitą. O, vaikyti. Wow. Tiesiog tuščias konteineris. Gerai, tai gal tada užteks tiek, kiek aš pasakiau, kad šitas memas būtų jokingas. Spalį į mūsų gimtąją šalelę pagaliau atsibeldė tikrasis ruduo. Negaliu pasakyti, kad tuo džiaugiuosi. Ir būtent šį mėnesį Instagram sinoptikų buvo 9 galybės. Visgi šį kartą orų pranešėjo estafetę perduosiu roko karalieniai Džordanai Butkutei, kuri pasirinko mums papasakoti apie stiprius rudeninius vėjus. Sveiki visi. Nu, bet vėjas koks šiandien. Tai vat, kaip atvažiavom dabar į Alytų, kur vyks koncertas 18 valandą. Ir žinot, vėjas toks buvo, nu, ir dabar jis yra tik tai tiek, kad aš jau dabar kambarį persirengimu. Bet atidarėm duris mašinos, kai nešė mane vėjas. Nešė ten kažkur link medžių blemba. Nu, tai jis galvoja, gerai, kad ne, ir neatsitrenkiau. Tai žodžiu, koncertas įvyks. Viskas gerai, visų laukiu, šiaip soldautas, tai kaip ir visada. Tai gero vakaro visiems. Žiūrėkit, kad vėjas nenuneštų, tvirtai laikykitės visi. Ačiū Džordana ir didelis, ačiū jums, mėly žiūrovai, už skirtą laiką. Šiam kartui tiek ir pasimatykime jau kitoje socialinių tinklų tarnybos laidoje.